kur Kėdainių Nevėžis šiandien namuose priima Kauno Žalgirį, Lietuvos, o dabar jau galime teikti ir Europos krepšinio grandą. Kauno Žalgiris kol kas Lietuvos krepšinio lygoje užima antrąją vietą, 6 pergalės ir ne vieno pralaimėjimo. Kėdainių Nevėžis 7 vieta ir 5 pergalės bei 6 pralaimėjimai. Kėdainių Nevėžio startinis penketas būtų toks: Mindaugas Girdžiūnas, Šarūnas Kulevičius, Vytenis Jasikevičius, Rolandas Jakštas ir Darius Šilinskis. Kauno Žalgiris: Adas Juškevičius, Vytenis Lipkevičius, Marijo Delašas, Rimantas Kaukėnas ir Džefas Futas. Kauno Žalgiris pradeda šias rungtynes turėdamas kamuolį savo rankos. Baigėsi Kėdainių Nevėžio paprašyta minutės pertraukėlė ir dar vieną kamuolį praranda Kėdainių Nevėžio krepšininkai. Jau 16 taškų skiria komandas, 28-12. Kauno Žalgiris turi galimybę šios atakos metu tą skirtumą padidinti dar labiau. Džeberas. Prasiveržimas, Kulevičius, Jasikevičius. Jasikevičiaus prasiveržimas, be galo sudėtingas metimas. Pirmojų bandymų pataikyti nepavyksta, išvis išsprūsta kamuolys Jasikevičiui. Paskui pats atkovojęs kamuolį nepataiso jo metimų ir Šilinskis, tačiau vėl Tony Bišopas atkovoja kamuolį puolime. Kulevičius iš vidutinio nuotolio, laisvas, netaikliai. Šilinskis bando kovoti su Džefu Futu dėl kamuolio, tai daro nesėkmingai. Kėdainių Nevėžis perima dar vieną kamuolį. Vytenis Jasikevičius, Kulevičius, vėl Vytenis Jasikevičius, Darius Šilinskis iš vidutinio nuotolio nepataiko ir dar kartą. Kšištofas Lavrinovičius vejasi Džefą Futą pagal pelnytus taškus, 9 Kšištofo sąskaitoje. Rimantas Kaukėnas nepataiko iš po krepšio ir tokius metimus jis šiaip jau yra linkęs pataikyti. Vis dar laimi kovą dėl atšokusių kamuolių Kėdainių Nevėžis, 35-26 atkovotus kamuolius. Vytenis Jasikevičius Girdžiūnui, šis Rolandui Jakštui. Jakštas Žylė ir Žylė Džeberui. Kšištofas Lavrinovičius, jo pats perdavimas Džeberui, gavęs kamuolį iš savo žaidėjo. Kšištofas Lavrinovičius atsilygina Ibrahimui Džeberui, tuo pačiu atlikdamas jam rezultatyvų perdavimą po krepšiu ir skirtumas dabar jau didėja iki 24 taškų, 57-33. Šarūnas Kulevičius su kamuoliu, Darius Šilinskiui. Šis atakuoja iš toli, 3 taškai. Darius Šilinskis, 69-40 po Kėdainių Nevėžio vidurio puolėjo tritaškio. Teisybė kietai po krepšiu ten stumdėsi Tony Bišopas, šiek tiek prilaikė savo varžovą, tačiau vargu ir verta šitaip bausti jau bet kokiu atveju beviltiškai pralaiminčius Kėdainių Nevėžio krepšininkus. Na tiesa, jie nėra vieninteliai tokie. Šiame sezone Kauno Žalgiris į panašią neviltį šiame sezone varė ir Eurolygos komandas. Netgi tokia komanda kaip Vitorijos Caja Laboral šiuo metu Ispanijos čempionate užimanti antrąją vietą. Kauno Žalgiriui pralaimėjo rezultatu 82-45. Dabar 81-40 yra rezultatas. Užbaigti rungtynės taiklių metimų būtų visai neblogai Nevėžio krepšininkams. Darius Šilinskis, 83-42. Juškevičius bandys dar be jokios abejonės žalgiriečiai pelnyti taškų šiandien. Nepavyksta padaryti to Adui Juškevičiui ir 83-42. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Komandų žaidėjai ir treneriai vienas kitam spaudžia rankas, o aš, Ignas Grinevičius, su jumis atsisveikinu iki kitų susitikimų.